Tikiuosi, tokią saulę atsivešiu į Lietuvą. Dabar dar tik šyla oras, 37 laipsniai. Dar kils, kokių 5, gal. Kol kas maksimumas buvo 50 tikrai. Gal 1 ar 2. Ja, čia buvo pats maksimumas, kas dar buvo kelionės pradžiai, atsimenu. Dabar yra tokių temperatūrų nelabai išpešiu. Nu, 50 ant saulutės, minti rimta. O, Bromo ugnikalnį visur jau rašo. Nu, aš artėjau link Bromo. Bet kai išnekėjau su gidu, tai sako, eik, tai Bromo, tai čia easy, net nėra ką ten lipti. Laiptukai yra, žodžiu. Gražus, bet toksai simple. Ne, tai čia, kad ryštis kopti į Bromo, tai tada reikia visus kopti ugnikalnius. Tai visus 130 aktyvių ugnikalnių, tai čia reikia... Čia reikia kelis metus pagyventi Indonezijai. Kad į visus kopti. Šiandien kelintadienis. Ai, penktadienis. Kažkaip mažokai mašinų. Na ir šiandien toliau tęsiasi stiklo kelias. Nu, kokius čia greičiau važiuoja? 23, 25. Tas biškį lėčiau. Stipriai lėčiau. Jo, apie 24-25 laiko. Nu, šiandien daug leidimosi tokio ant 1%. Tai toksai labai labai lengvas stiklas žemyn. Tai easy. Nu, tegu lenkia. Nesiplėšys. Nelenkia. Kažkokiu 10-15 kilų stosiu pavalgyt. Turiu 40 kilų. Pusryčiams įsimečiau lengvai į skrandį. Porą bandelių. Nu, kai tai varau lygiai, tai kažkaip mažiau ir noris valgyti, plus karšta, tai tik skyšių noris, bet supranti, kad nu ant skyšių tai vis tiek daug nepriminsi, tai vis tiek reikės stot pavalgyti. Nu varykit. Go! Tokias taksi pakankamai populiaru buvo Sumatroj, bet va čia nais, Java saloj, nėra taip. Nu, vienam kitam mieste buvo po keletą tokių, kaip taksi stovi ir laukia klientų, bet Sumatroj žymiai daugiau. Ir jų visokiausia. Kiekviena mieste vis skirtingos. Čia tai toksai kaip lopšys vaiko, kai kur būna grinai kaip mašinėlės tokias, nu žodžiu, jokingos. Kiekvienas miestas skirtingas turi tas taksi tokias lauko pavežimus. O, kamšieno. O, hebrytė rūkina žuvį. Nice. Bliamo, kaip pasivavo žuvies. Kvepia kaip Lietuvoj. Reik pasižiūrėti. Lėma jau čia reikia pasimt vieną kokią. Gal tokios didelės neimsiu, bet čia tokia kaip jų panašu kažkoks į ešeris. A? Akap? Mėra. I'll take one. Okay. What? Abie prie pasatų. Okay. Lėma, gal būtų gerai plastikinis maišelis čia, kad man neišterliotų riebalas. Ai, turi, okei.
Nuo gabelį. Ja. Nuo gabelį. Nuo gabelį. Komodo. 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 Taip. Taip. Turėsim šiandien vakarienę. Kažkas truputį panašesnė į mūsų lietuvišką virtuvę. Tai jau pasilgau, pasilgau. Ir tas dūmelio kvapas. Nu, aišku, tik įdomu, kaip paprieskonį noriu, kaip šiaip išrūkyti. Ar bus panašu į lietuvišką žuvį, ar ne labai. Nu, vakarai įvertinsiu. Bet šiandien turbūt minsiu nemažai. Su tamsa. Nes rytoj noriu pasiekti tokią įdomią vietą. Tai iš tiesų unikali vieta Indonezijoje. Tai nenoriu praleisti. Todėl šiandien biškį reikės ilgiau paminti, kad rytoj spėčiau. Kažkas įvyko. Rimtas kamštelis už manęs. Gal kelią tvarko. Jo. Kelią. Abromo ugnikalnis pašoniai, jei neklystų. Nu gal neklystų, o gal ir klystų. Kas čia po dešinė? Ne. Čia kažkoks lipukas, Mount Lamongan. Jo, Lamongan. Ne, Abromo aš jau pravažiavau, jo. Irgi toks išsprogęs. Ugnikalnis. O paskui bandysim poryt. Idžian. Smagiai su bokuliuku palenktyniavom biškį, aš jį paspaudžiu, jis mane paspaudė, sakė, treniruojasi. Tai kaip tik buvo kalniukas, tai kartu užmynėm, buvo jo treneris, iš galo važiavo su motoroleriu, paskui jau nusileido jie. Aš toliau tiesiau. Jau turiu 103, nu dar kokią nepilną valandėlę paminsiu ir tada. Rytoj beliks apie 100, man tai visai normaliai. Jau čia man pašoniai vandenynas, jūra. Tai jis nesimato dabar prie džiunglės. Visai gražus vaizdai. Laukai, kalneliai. Fainai. Stabteliau pavalgyt. Vištienos. Tai čia tokia va valgyklėlė, kai visą laiką tuščia. Gražus kiemas. Vienam apsidairyti. O tiesi vandenyną. Neblogai. Geras. Nu, gražiai, gražiai. Tokia ramuma, jei ne tie motoroleriai lakstantys. Krantas. Ten va, staliukas plaukiantis. Einu savo. Pasilgau jau tokių vaizdų. Iš ten atvažiavau.
reikės pasižiūrėti žemėlapį, gal pavyks ir man čia naknakuot prie vandens. Nors iš kitos pusės. Dar 20 minučių ir bus tamsu, tai tada tavas vanduo nebetenka prasmės ar prie vandens ar miške. Nu, visai nebloga va. Mištytė, daržovytės, atsigert. Gut. Tik tai jis dabar... Atsimu, kad dar vakarieniai turiu rūkytą žuvį. Bet nieko, ta su eis tikrai. Valgom ir... Važiuojam. Pasižiūrėjau vietą, tokią kaip ir nieko, už 10 km prie vandens. Prie vandenino, prie jūros. Tai žiūrėsim, ką aš ten rasiu, ką nerasiu. Bandysim. O ką aš sakiau? Ir kiek praėjo? 10-15 minučių. Pavalgiu ir viskas. Naktis. Kažkur minu. Tamsu. Jo. Ten jūra. Man dar apie 3-4 km. Ir tada nusukimas nuo šito kelio į kairę. Ten prie tokio kaip ir paplūdimėlio. Matysim. Čia šaika neonkių prisidėję. Čia apskritai. Nėra taisyklių tiek apšvietime, tiek garso signaluose. Kelis kartus girdėjau, kaip fūra, kaip pipsina kažkokią melodiją skamba, bet taip garsiai kaukiančiai, tai iš viso. Arba ta pati paprasta lengvoji mašina gali ten įsidėti policijos sirenas. Nu, aš čia visiškai dzenta prasme. Jonkiu. Daryk, ką nori, ta prasme, čia tokį transformerį gali susikonstruoti. Jokių nuobaudų čia nėra, nieks nereaguoja. Aš kaimyniau dviračio. Jau paskutinės dienas iš Berlyno į Lietuvą. Prieš 3 metus. Tai čia ant rėmo, nu tik skoto dviračio užsidėjau girlendą kalėdinę. Čia irgi tiktų. Tik kad žiema kažkaip jau ir praėjo, tai gal dabar netinka. Artėja joninės. Mano viena smagiausių švenčių. Turbūt antra šventė po kalėdų. Pirma kalėdos, o tada joninės. Jau. Švesim joninės. Mano takas eina čia. Užrakinta viskas. Nu ką? Teks ieškot kažko kito. Tačiau susižiūrėsim, kažką rasim. Uno momento. Nu, ar būtina tau čia užstot man kelią, ką? Nu, ar būtina? Važiavau savo ramiai į miško gilumą. Nu, krabė. Aikišė. Nu, aikišė. Kur tu eini? Nu, ne ten eini, sen, į kairę. Į dešinę. Nu, nelysk po ratais. Kai mažas vaikas. Nu, davai. Nu, davai. Nu, seniuk. Tik pervažiuosiu tave. Davai. Nu, sakyk, subscribe my channel. Nu, tu, gerai. Ok, tavo kelias čia, tavo. Važiuoju. O, apie jį, maladės. Praleido. Važiuojam. Na, nepaisant krabų išpulio, jūrą pavyko pasiekti. Tadam. Eina savo. Tyku ramu. Kelios valtelės, jokio žmogaus, žolė aplinkui, laukas. Šiaip gražius tokius laukus tušius visiškai pravažiavau, tai net ir ten buvo. Galima stovyklauti, bet jau jūra šalia kadangi buvo, tai nesikuklinau. Atvažiavau. Bet taip gera. Vien dėl to gera, kad nėra nei vieno žmogaus. Eina savo. Kosmosas. Čia pasistatysiu palapinę ir bus man va vaizdas į jūrą.
Čia labiau kaip įlanka, reikia pasižiūrėti, kaip čia esant Google Maps atrodo. Mhm. Jo, tai va čia priešais mane. Priešais mane yra Giliraja salos. Irgi Javos salos dalis. Nors ne atskira sala, bet jungia tiltas. Jo. Tai jo, toksai, tokia įlanka nemaža. Panašu, kad be pavadinimo. Nu, paskui jau eina Javos jūra. Jo. Priešais mane. Nors gal čia dar net ne ir ta sala biški toliau, tai čia gali būt, kad tiesiog laivai žyps ir tiek. Nors atrodo kaip krantas. Na, savo žiauriai happy, kad čia pavyko rasti. Tokį rojaus kampelį su tamsiu smėliu. Jo, reiks pasipliškiant, manau. Vėl, kad čiukšlių nemažai, tai... Va, tas yra bidniausi Indonezijai. Atrodo, randi kažką gražaus, bet... Būna suteršta visokiais... Cigarečių pakeliais, buteliukais ir panašiai. Problema su juodu smėliu, kad jis ant tiek kibus, kad tu realiai jo niekaip nenusipurtysi, turi nusiplauti vandenį, kitaip neįmanoma. Jo, čia nepalangos smėliukas, čia tas juodasis smėlis toks. Balija tas pats irgi atsimenu, neįmanoma. Turi būtinai lyst po dušu. Visą prakaitą nuploviau. 119 km šiandien įvykta. Bet tai ką, lygus kelias, easy. Rytoj bus vienas kalniukas. O tada poryt jau kilsim į Džien ugnikalnį, tai ten bus normaliai. Apie 1,7-1,8 tūkstantį, jo, 1,700 grubiai per 30 km. Aš jums šiandien žadėjau, kad valgysiu žuvę, ne? Aš jį visai sotus, tai... Bet biški gal ir galiu paragauti. Rytoj damuščiau. Nu, valgyti žuvį ir laikyti kamerą, tai ne pats lengviausias iššūkis. Kaip jie čia turi specifiką rūkyti? Prabjauna, kad ne. Ar tai net nedarnėta? Pjūvio tai nematau. Tai rimtai bus nedarnėta su viduriais. Blembo. Įdomiai. Nu jo, su viduriais rūko. Bet čia labai mažai vidurių, gal todėl jie ir ne... Nieko su jais nedaro, bet vis tiek kažkaip įdomiai. Neapsikrauna. Yra jūrinė žuvis, turbūt. Neturėtų būti daug kaulų. Realiai niekam nesiskiria nuo kokio ešerio ar karšio. Nu labai, jo, realiai karšis. Tik kad daugiau mėsos biški ir mažiau kaulų. Žiūri gerai. Nu į pabaigą žuvytę kažkaip baigiu suvalgyti. Šiaip susidūriau neperseniausiai su tokiu įdomiu dalyku, kad ne visi žmonės, man buvo tas keista, kad žmonės, dauguma žmonių nevertina žuvies, rūkyto žuvies kaip pilnaverčio patiekalo. Tai aš net Instagram'e padariau užklausą, balsavimą, kam yra rūkyto žuvies pilnavertis patiekalas, o kam tiesiog užkandis, taip užkast ar kažkas prie laus, žodžiu. Tai kol kas kem 4, pem 6 procentai. Ir kad tai yra žmonėm visgi labiau užkandis negu pilnavertis. Man tai labai keista, nes pavyzdžiui, jeigu šita ta pati žuvis nesvarbu, ar lašiša, va tokio dydžio, lašišėlė, upėtakis, būtų keptas, tada turbūt daugumai būtų tai pilnavertis patieklas, gal dėl to, kad galėtų tipo daržovį dasidėti šalia ar dar kažkas ir jau gaunas pilnas patiekalas. O rūkyto žuvies gal, jeigu vieną tik valgo, tada nebežiūri, kaip pilnavertį patiekalą. Nežinau, va tas va keista, aš taip
visiškai žiūriu į rūkytą žuvį kaip pilnavertį patiekalą. Man va, suvalgau vieną arba pusę priklausomai nuo dydžio. Ir man jau viskas, pilna vakarienė. Ar tai pietus, pusryčiai, nesvarbu. Aišku, gal kažkas teigia, kurie labiau prisižiūri mitybą, kad nu, čia yra tik tais baltymai. Reikia angliavandenio ir panašiai. Bet iš kitos pusės galiu sakyti, kad žmonės juk rytais dažniausiai, nu, dažnai košę valgo. Tai košė yra vien angliavandeniai, jokių baltymų. Tai vėlgi irgi toksai. Bet nežinau, šiaip labai keista, kad tai va, žmonės nuvertina rūkytą žuvį, kad tiesiog tai nėra rimtas maistas. Gal jie jaučiasi, kad nuo rūkyto žuvies nepavalgo ir tada jie nevertina kaip patiekalo. Tai reikia ne kažkokį ešeriuką, o normalų karšį išsirūkyti ir 2 kilų ir tada suvalgyti jį visą. Tai žinokit, bus sotų. Tai tai va, toks įdomus eksperimentas, užklausa, tai pasirodo, kad jo. Lietuviam rūkytas labiau yra kaip kažkoksai pakramsnojimas. Nu, aš einu valgyti savo patiekalo. Jums gerą vakaro ir susimatysime rytoj. Ačiū, kad buvot. Čiau.